įsiūdžiai. O čia pizda į tokią kamerą šnekėjau. Pradžiu vienintelį dalyką, ko pasiėmėjau dabar kol kas, arbatos, vandens, daugiau nieko. Dar ten yra pakrovėjų laidai, powerbankai, daugiau nieko. Daugiau nieko nereikia kol kas. O jei ką ten nei pardę užsuksim, tai... Bet nežinom, kur pardės, nieko nežiūrėjom. Tai. Tas ir smagiausia bus. Ok, mūsų kelionė prasideda. Išėjom biškelį po 6. Mes atilioje labai ilgai kėlės, labai ilgai maunis, ten dar kažką visokio. Tai pasijungėm programėlę, kuri skaičiuos mūsų vidutinį greitį. Čia, kur rodys mum kelią, nes einam beveik nežinomybę. Jo, čia. Jeigu mes čia vaikščiodavom, tai vaikščiodavom kokius 5 km max nuo namų. Rodys, kiek kilometrų norėjom, kiek laiko einam ir vidutinį greitį. Ir dar sukilimų, ar ne, sukilimų nerodys. Ne, bet pagal viską, kaip mes žiūrėjom internete, tai sukilimų bus virš 400 metrų. Tai realiai net nedaug. Per 100 km čia visiškai nedaug. Per 100 km, ten 400 su biškiu, tai visai nedaug. Matosi, ant kiek Lietuva nėra kalninga. Gal to rinkti, ką gerą turim. Va, būtent. Ir šiaip, aš kaip jaučiuosi, man kaip sunku buvo atsikant. Visi jūs gerą turit, tik ne mes, ble. Nu jo, blemba, kaip buvo sunku iš pradžių. O, blemba, du šašlykai išbėgo. Jei jūs negalit pabėgti, ne? Va, dėl to ir valgyt neįmėm, nes va, tokių va čia. Nu, šokį kuprinį, ko bijai, bičius. Jie ką, meliakas tą teik tau paglausyti. O kas svarbiausia, kas už tai šunimi yra, kad jie visą laiką, kai prieinam, tie būna už vartų ir tie paloja viską. O jie išeina, va, o taip paklausyti. Ai, ne, jie ten dirba. Jie čia buvo dirba. Jo, aš galvau, kad čia tie šunys. Ne, dar. Kaip jie čia nupjovė tą žonę. O me, blemba, mes iki to posūkį tik dėjom ir nėra, būtume radę iš karčių būčių. Būčiau rėkęs, oi, vagi šitie, būtų dedus, pysdykite šios vytų. O dėl parduotuvės, tai nieko nežinom, dar kol kas mes žiūrėjom, žinau, kad čia žmarios yra, bet dar biškai per anksti, kad dirbsiu portuos, net mes pagal viską, Žiežmarius, nu, vieną iš normalesnių tokių kaimelių turėtumėm pasiekti už kem minučių. Nu, tis lygiai 7 kažkur maždaug turėtumėm būtinai. Tada pagal viską turėsim pereiti ir tenai dar toli. Ir paskui eisim per miškus. Ir kas svarbiausia, kad nežinia, kada vėl sutiksim kokią parduotuvę. Nu, žodžiu, manau, einam į iššūkį gerą. 100 km. Ar per daug? Nežinau, nebandžius. Ir sako, Airidai, sako, kaip mes, kodėl mes taip greit ant tokių didelių skaičių, sako, galėjom šodžių 50 eit, paskui 100. Nu, bet yra kaip yra, jeigu bus kažkam blogai, tai tik man, Airidas, tai žinot jį. Na, aktu, aš visą naikį. Airidas visą naikį nemiegojo, sako, lėma, sako, kankinausi, kaip sako, galėjau eit pamiegot. Nu, bet, tai mes pamėgysim viskas čia normaliai, nes vau. Wow. Žodžiu, pirmą valandą einam, nuėjom apie 6 virš kilometro, jaučiamės visai neblogai. Aišku, kai pirmą valandą, tai gan lėtai susiję, nes gal prasivaikščiojom, kol įsibėgėm vis tada tempą. Jo. Dar pradžioje labai sustabdymai buvo, tai... Bet dabar jau įsibėgėjom, vis greičiau ir greičiau varom. Tai varysim. Tai kad jau po biškį valgyt nori. Jo. Reikėjo pusirdžių man. Kas? Tipo, kažkas ateitų, sakytų, pavežėsiu aš jums. Aha, kad mes liet galėtume. Ir tai žinai bus, kaip norėčiau, bet negaliu. Thank you.
jau yra apie 9 km. Einam laukai, tiesiog laukai visur. Nėra sunku iš tiesų, tik tais, kad jau pilvukas jaučiasi toksai ant nuliuko, kas svarbiausia, kad prie amžiaus Marius niekas nedirba, nes dabar yra be 28, man atrodo. Be 15.8, tai o mums sustot laukti neapsimoka, nes mes per tos 15 minučių vos ne tai, kad 2 kilus galim nait. Tai žodžiu, ne, kol kas nieko nekerta, iš tiesų aš galvau, kad jau ten po pirmojų kilometrų man bus blogai. Bet šiaip įsivažiuojam, viskas. Jau ir šilčiau darosi, saulytė vis lenda. Atrodo, tai vieną džempą reikės mes laukta. Lauk, nes jau prakeitėlis jaučiasi iš tiesų. Atrodo, oi, kas šiai yra tie 9 kilometrai. Bet kaip be sustojimo dar tokį tempą normalų palaikai, tai jaučiasi. Ane. Tai va, nežinau, dabar einam, realiai nebežinau, kur mes esam. Taip, žinau už Žiežmarius dar, bet jau po Žiežmarių nieko nebežinau. Dabar grinai vis mapsas ir žiūrim, kur reikia eiti, nes taip tai jaučiu. Nueitumėm ten, kur net nereikėtų mum eiti. Tai tokiai, rankai, jūs skaudo laikyt kamerą. Beveik 2 valandus, tai bus toj 2 valandus. Artimiausiai parduotuvė už 5 valandų. Valgyt. Nežinau. Patylim. Pakentėsim, žodžiu. Gal. O dar norėtume kokį kavinę šaltį barčiukų. Žiauri. Ir kas svarbiausia, kad iki... Nu, kad maks pirmąją užkandinę, kurią rasim, tai bus Vievyje. Buvo iki Vievyje gal kokios... Dar kokios 8-9 valandos eit kelio. Tai... Vienu vakarienį šitą paliksim. Ja. Ai, tai pasakysiu, kiek čia nuėjom. Jau beveik 8, bet 2.8 ir jau nuėjom 10,5 km. Ir be 10,2. Be 10,2 valandas jau. Be 10 minučių. Sėkmės man. Batai, galiu pasakyti, batai tai tikrai nepatogiausi. Ir akmenukų labai daug prikrenta ir trinama jo. Čia bus pizda. Ką po 5 km vien laukų ėjimo. Vien dar vieną kimelę, pakirtai. Tikėkime skojų nepakirščia. O, blemba, kaip įsigandau. Kaip įsigandau. Ne, esi palėtus, karp? Jo. Norėtum palėt? Dabar ne. Kad ne? Jeigu čia kažkai netai. Ok, jau kaip ir antra valanda. Jau po 8.12 ir beveik 12 km. Dabar einam, tikimės, kad bent jau kažkokį parduotuvę pamatysim, nes man jau ir pikta darosi, kad valgyt nėra, jau ir nežinau, tai va, dabar ne, neskauda kojų nieko, bet valgyt noriu tik baisiai. Kaip tu? Man priešingai, kojas skauda, ties kairė, ties raišiais, dešinė, ties pėda. Kelius, bet taip viskas sakė. Mano manimu dar vis nusiteikęs, kad įveiksiu. Nu, negaliu, kad sakyti dar, kad sunkiau už medį. Ne, nes sakyčiau, kaip tik sunkesnis medis buvo. Čia tik jeigu su dviratuku pralėk vieną kalniuką, jau 2 kilai į priekį būtų. Būtų iš vis
jaučiu. Liuks, jau reikia žiūrėti. Yra kažkokį pelkynas, nežinau. Kilometrų beveik. Iš kodėl tempas jau po biškį lėtėja, koja skauda. Ne, lėtėja vien dėl to nešia kokį... Gal... Kovis 6 kilometrus einam kalniukais. Jo, taip va. O taip va, vien kalniukais varam. Tai dėl to labai lėtėja tempas. Žiūrėjau visą kelionę, nustatė per 19 valandų su biškiu. Čia gali būti tiesa iš tikrųjų, bet pavyzdžiui dabar mums čia rodė 12 km, tai buvo eisim 4 valandus, nu nelabai. Mes nebent čia, nežinau, kažkas nutrenks mums. Dar liko 4 km iki mūsų norimo kaimelio, parduotuvės. Žygiuojam. Štais, nežinau, atrodo, numirės kaimelio. Bet realiai dauguma, kurie jam, tai atrodo, net negyvena niekas. Jau čia žiauri, kažkaip šitą pusę nuėjom. Tai porą darbinių mašinų pravažiavo ir porą taip paprastų mašinų. Šiaip čia labai mažai. Ankyja, čia. Ne, tai čia po. Nieko čia baisos. Trintukas, nutrintukas. Močiutė paskambino. Ką močiu? Jau Italiją, žinai. Jau Italiją? Jo. Jau laukia autobuso. Žodžiu, ir kas svarbiausia? Ir kas svarbiausia, kad... Mačiutį pasakiau, kiek nuėjom, sako, nu mažai už čia. Ir aš tokia, mažai. Atrodo, kad ant manęs vaikšto kažkas. Kamera. Ja, dėl to, kad ten tą dokumentą laikiai ir susispaudyt. Tu kur daugiau niekur nekritu? Kamera tai nesusipės. Spalvau yra. O ką tampyt, tampyt. Dabu kariu. Nu ką, pavalgėm kebabų. Tokie... Lavašas labai keistas buvo, pirmą kartą tokį ragavau ir padažas toks vandens įpylio, pomidorų padažas. Ne, ką, visai neblogai buvo, visai neblogai. Kaip parduotuvėlį, taigi krautuvį, galim sakyti, iš vis ten ant keptuvės jaučiu pakepti. Tai va, ir peiktų. Dar užsukom iki parduotuvės, kai tai ten troškučių pasiėmėm, kad netrūktų ir energetinių, ir gazuojam. Gazuojam toliau. Žodžiu, ir kas yra įdomiausia, kad, nu, 25 km nuėjom, nu, nėra gan sunku, nu, taip realiai, toks tam ant tam, bet, pažiūrėk, kaip pailsi, bet čia, kai mums buvo pailsi, ir atsistoji, ir, žinai, tas toks skausmas atrodo per pėdas, bet, va, praseini 100 metrų,
kaip naujutėlis žmogus, toliau vėl gali eiti. Tai man atrodo, čia gal labai, kaip sako žmonės, kad labai skauda tas kojas, gal nuo to labai didelio pailsėjimo, sustojimų tu labai didelių. Nes, nu, kai tu sustoji, vėl pradedi ir tas skausmas pasijaučia labai didelis ir vos paini. Tai vat, tai bet šiaip viskas jau gerai. Gerai, nemalosiu, bet antra dalis. Nu, tarkim, skirstam visą atstumą į 4 dalis. Pirma dalis, kaip ir sviesta. Antra dalis, tik sustojam biškį palsėt. Ir vėl reikia pradėti eit. Taip sunku, žiauri kojas, kol mygdo man, iš viso eidama mygdo. Aš irgi, aš grinai va tai vainu. Ir miegu grinai ir užsimerkas jau va tokį einu. Airidas irgi tyli, abudu tyli, ir einam. Lemba atrodo kokią valandą jau prie jo. Pažiūrim, kiek nuėjom. 3 km. Pizda, galvoju. Aš galiu garantuot, jeigu iš viso išeisim tą 100 km, tai tikrai iki 12 niekim nespėsim. Iki 6 ryto aš labai tikiuosi, kad grįšim namo. Važiuojam, gal ir geriau jau darasi. Bet nežinau, labai labai abejoju dėl batų, nes su kairė koja jau vos ne tai, kad žemė jau liečiu. Taip nusitrynė tie batai, kad nu, ten prakiūro. Taip negerai gaunasi ir nenorisi grįžti namo, nes jau tiek vis tiek darbo įdėjom. Ir grįžti namo yra belegiai darbo. Ir nesinori susipist kojų, kad po to ten kelias dienas verkčiau ir dar kokio videko nebūtų ar dar kažko. La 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 Reikia tikrai daugiau joms ilgiau pasveikti. Ir... Na, bet nieko. Bam, bam. Kisė. Kumpumo. Okei. Aš vyru. Neslaužyk tai. Neslaužyk. Gausim nupirkti naują. Žinau. Tai reikia štangą kelti. Jo! Gerai. Lapsimės. Jo, jo. Oho. Kitiaks. Otilija viena čia ištraukė. Pati beniekina pagal. O kaip nauja? Ne, ką čia dirba. Tepliuočiu, ar lydinu. Nu, taip ir dirba, sėti ten bičiūrį. Dabar nuvedė kelias per mišką. Į mišką lysim. Ir negana to, kad pro žvyrus pravaikščiam, dabar pro šaknės kaposim savo su plikom kojom. Nu, nes plikom. Miškas į batai, bet tas pats, kas pliko. Čia labai stirnų daug matėm šitai bus. Atrodo, dabar nori su vis filmuoti, nes niekada nežinai, kas ar išlys. Atėm aukštelis ir medžiotojo matau. Almu. Čia man atrodo, dabar 10. O kas čia kaip stelis? Mūsų kelio pasirink. Ha, tai šis atsidarė. Ui, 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 ui. Čia kažkaip kaip papulsimės tuoj. Nežinau, kodėl čia vis dar einu. Bet pasitikiu žemėlapį. Pasitikiu. Nors čia jau ir kažkieno kieme einam, bet pasitikiu aš jau.
jaučiu pasiklysim, ryšio nebebus ir... Ne, bet jau užkrautas GPS, taip. Tikrai nemalosiu, bet jau pasiklydom laukuose. Ir čia žiauriai sunku eiti. Bet atrodo jau pažiūrėjau. Va taip va, per visus va šitus krūmus, va taip va. Hujarinam, kur čia ta kelias buvo normaliai. Aš tiesiog nenoriu sakyti. Visiškai nepykstu, einam dabar į tą bokštelį turbūt savo atlyje, palsėsim biškį 5 minutės, nes čia taip kojas išlaužė, tai kupas tai. Sveiki. Kaip lordai galima atsiesti čia ant bokštelio. Man šitas challenge'as patinka. Man nepatinka. Niekada gyvenime nedarysiu tokio, niekam nesiūlau. O jeigu siūlau, tai pasirinkit gerai savo... Kelionės tikslą. Nes aš vakar kaip... Ai tai ten, per žemėlą susimėčiau. O, čia gerai, gaunasi 2-7, dar ten vis tiek iki Pardės užsuksim. Nei Pardžių. Jau dabar, va, vien čia, va, 5 pliuso prisukom kilometrų. Blemba. O toks, kaip pasišygės eina. Jis dabar matys. Košmaras, skausmas. Ir čia visur kalnų, kalnelių. Šiauriai mums sulėtina. Žvyras plus kalnai. Dar paduoda į mišką kokį tai iš visų. Na, aišku, vieną kartą tik tai buvo. Vieną kartą padavė ir visio, pasiklyp. Bet jeigu klausimėt, aišku, čia ką tik nuvarėjai kokie 20 km ir parodėjai medžiagos gal kokias 2 minutės. Bet nėra karoti, šiuo galiu parodėti. O, pažiūrėkit, šitas pušės dar nematė. O, pažiūrėkit, į kitą pusę. Ten irgi tos pušės nematė. Nu va, pjerinam tik tai, kad per laukus, per miškus ir... Ma, čia mūsų kelias. Tai nežinau, ar jūs pamatysit, jeigu aš jums parodys. Ne, galbūt čia yra tarpas. Ir kas yra ten, šiai, miškai, visur miškai, tenai visur miškai, nieko nėra, ką rodyti, nėra. Mes dabar einam va šitą takeliu, gal kokį, nežinau kiek kilometrų, jau žinokit, atsimečiau. O gal? Žodžiu, jeigu čia kris medis, tai... Ai, pipis! Atrodo, tai medis kaip grius. Biskiai kaip palmė atrodo iš viršos. Čia toks nusirkti. Čia su tokiais garsais galvom kažkas pjauna. Ir sakau, žie, gal gaudys kaip medinu pjauna. Užgaudėm. Traktoriką. Koks čia reliefas, atrodo Lietuvoj nematys tokio iš viso. Aš išeinam iš miško, bent jau matosi jau šviesa tunelio gale. Bet jeigu čia tik tai, sak, čia tiesiog kažkoks tarpas. Ir man dar toliau reikia. Oi, čia tokie keliukai. Kojos, kryvai, dedas ir visos. Nu, žodžiu. Gerai čia tą vandenį, nebijo. Turim kitos išeities, nes čia mums rodo eiti mapsui. Dabar eisim į kažkokį kiemą. Ar gausim, ar negausim pirgiai. Nežinau. Žodžiu, dar one problem. Išnum, džiaugiai degina lūpas. Tai jaučiu nuo dulkių visokių, kur susirenka. Nes aš labai mėgėjau nusilaižyti lūpas. Ir tada tai padarau ir jaučiu tiek rankos purvinos ir visą kitą, kai nusivalau. Ir dar prie lūpų yra pilna visokių šūdų prilipusių, nes tiek per žvyrkelį, mašinas užvėti, visus dulkės į mumis. Tai dėl to jaučiu taip deginamai. Ir čia ten, pelkynai, jau žiauriai
jau reikėtų, atrodo, jeigu nebūtų žiūrėti sunku, nebūtų man pavargę, tai žiūrėjau, ten norėtųsi atsisėsti ir visą palaikę. Čia tai tikrai žmonės gyvena. Čia labai. Kai pamatai modernius namus gan, tai atrodo, mes taip senai nebuvom normaliam mieste. Žinai, žiauriai keista matyti ir kiemus gražius sutvarkytus, viską, nu žodžiu, wow. Geras jausmas, ane, ir... Aš jau nufilmavau, kaip pasakiau, kad tam prisa koja. Tiesa, man irgi, ta užme, kojas visos mūdžinos, ištinusios, airio tyšius, ta užme. Navim. Žodžiu, gerą dieną vyrai moteris, sveiki atvykę į naują. Jakauj, žodžiu, tokia problema, kad labai blogai jaučiuos su kojom. Labai kažkaip nutrynė ir aš jau du kartus net mašiau iš tikrųjų, kad nutraukti iššūkį, bet vis kažkaip iš žiūrovų gaunu, iš Instagramo gaunu vis motyvacijos ir taip nenustojau, bet dabar dasigavom, nu jau nukeliavom 7-2 km su centais ir kažkaip negaliu toliau tęsti, nes jau grinai trina visą koją, vos ne visą šlubuoju. Tai jeigu varyčiau, užbaigčiau tuos 30 km, tai labai blogai viskas užbaigti. Tai aišku, mano čia kaltė, dėl manęs viskas, nes pats išsirinkau tokį kelią, neapgalvotai, pats užsidėjau batus per skubėjimą ir pats durnas, kad nemegojau, o ten polio didinant, ko ten nebuvo įmanoma jau iškrapštyti. Iš tikrųjų, mąstom, kad būtų teisinga. Tai nesitiek prisiždėjau nuvaryti 100 km, tai tikrai padarysim kažkokį žiauresnį iššūkį. Nu, ne tai, kad žiauresnį, bet rimtesnį iššūkį, kai būsim Italijoje vietoj šito. Nes galiu pasakyti, vaikščiot 100 km, tai labai nuobodus dalykas. Nebent turiu kažkur kito šalį keliau. O kalbant apie visą šitą, kad neįvykdžiau, tai sugalvojau, kad padarysiu bausmę. Manau, šiandien grįžęs vis tiek sutariu, kad streamą darysiu su žiūrovais, tai padarysim ir kažkokią bausmę nutarsim ar kažkaip kitaip sugalvosim. Tai kokių vėdarų pavalgyti ar dar kokios skunės. Gėda. Pakartojam, pakartojam. Ką čia ką tik sakė apie koją? Kad nesakytų visi airdas, visi myželis čia. Sakau, pizė, jaučiu man lūžo koją. Negaliu pajudinti šitos kojos. Nu negaliu. Pirštus vos pajudino ir skausmas perina per visą čia šitą dalį. Va taip ir abudu jaučiamės iš tikrųjų. Kas blogiau, kas geriau. Ir problemation, kad mes niekam negalim šito kaimo išvažiuoti, niekaip visiems taktėmis skaminam, niekas. Taigi, Kairidas jau griebėsi paskutinio šiaudo, įmetė į storį viską. Jau nebėra ant tie, ką daryti, jau nežinau. Jau galvoju tą babulę paprašyti, kad pavežtų su dviračiu ar dar. Bent jau dvirą atiduotų dar pohui, atmintumėm, tipo... Į to istoriją ir tą kelsi, gal turi du dviračius paskui. Taip su dviračiais galim. Nu blem, galvau, nu druk netyčia, jau nedavarysim jau pizda. Nu galvau, bėda, žinai, jau, nu varysim jau pom. Bet nesitikėjau, kad nustriksim kažkokiam mieste, net abudu tavar. Nepainam, tipo, an kiek žiauriu. Be daug nuėjom, eina, aš jau kiek daug. Žiauriu daug, aš jaučiu pirmą kartą gyvenime. Aš irgi. Pizdien. Neįsigilę stoj. Ryšė nėra. Žiūrim, tai neįsigėlė. Tai žodžiu, istoriją kėlėm, tai neilgai truko. Atsirado žmogus, netoli čia gyveno, tai bent jau tiek, nes jau galvojau pizda, aš jau galvojau, reikia paieškoti apleistų pastatų, kur čia pavysime gausi, nes pizė.
pizė. Tai žodžiu, varėm iki pardės, bet čia staigos, tai... Žinau, pabudžiuosiu aš jį, pabudžiuosiu. Ok, tai tiek būtų šitam video, ačiū, kurį žiūrėjot. Aišku, nedabaigėm kelionės, tas gaila. Pabaigimo iš viso buvo 72 km su biškiu. Tai tiek, užmėskit laiką, subscribe'ą. Aišku, įmečiau į kontribį nariams dvigubį daugiau medžiagos, tai kas norit, užbėgit tenai. Ten daug daugiau privilegijų gausit ir gerų jums švenčių. Ate, mua!